Ketvirtadienio infostudijoje matysite. Vandalai nuniokojo Kuršėnų sporto mokyklos administracinį pastatą. Akmenėlių dvare paminėtos 115-osios Stasio Ušinskio gimimo metinės. Lyg veiksmo filme Šiaulių pareigūnai persekiojo bėglį. Labas vakaras, eteryje laida Infostudija kviečia susipažinti su svarbiausiais dienos įvykiais. Vandalai nuniokojo Kuršėnų sporto mokyklos administracinį pastatą. Spėjame, kad čia nagus prikišo vietinis jaunimas, kuris trečiadienio pavakarę molio gabalais apmėtė greta stadiono esantį pastatą ir išdaužė langą. Tai jau nebe pirmas kartas, kai vandalai apgadina sporto mokyklos turtą. Štai tokį vaizdą trečiadienio pavakarę po įsijungusios signalizacijos išvydo Šiaulių rajono Kuršėnų sporto mokyklos administracija. Kaip manoma, čia pasidarbavo vietinis jaunimėlis, kuris administracinį pastatą apmėtė savadarbiais molio gabalais, kuriuos išsikasė iš greta esančios statybvietės. Vandalai ne tik išdarkė estetinę pastato išvaizdą, bet ir išdaužė langą. Atvykus į vietą pamatėme, kad išdaužtas langas. Visas pastatas apmėtytas didžiuliais molio gabalais, kurie yra iš dabar renovuojamo stadiono giluminių gręžinių. Ir jie yra labai tvirti. Ir įėjus į vidų pamatėme taip pat kraupų vaizdą. Vis šukės viduje, kėdės, tarketas išbraižytas nuo to smūgio stiklų. Ir visas pastatas, kaip jau minėjau, apmėtytas didžiuliais molio gabalais. Greta stadiono kalbinti praeiviai taip pat visą kaltę verčia vietiniam jaunimui. Pasak žmonių, šiame rajone nuolat girtaujama ir šis išpolis toli gražu ne pirmasis. Tai laisvą lietuvų banditų šaikas ateibau, aprirus ateibau sovietmečių. Nebuvo taip. Kaip mano čia jaunimėlio darbas? Taip, ar aš tą nuėjau, ar aš nuėjau, juk tai nieks nenuėjo, tik jie nuėjo. Pravažiuoju policiją, nepaėjo. Juk čia vakarė pilna, čia šita geri ir būnus. Tai sako, tokia vieta netinkama, čia tiesiog ja. Išgertuvės nuolat. Ta, būn. Svarbiausia, kad nieko negali pasakyti. Nu, pagautum sprandą, užvažiuotum vieną kitą sykį, negalima. Va, ką nors laužo ten kieme, pagausi, tu tada skambis policijai, negalima, jo lės negalima, jie šventi. Jau va, ką jums daryti? Ne, kur dėsiu. Pateisina tokia elgesi? Kaip pateisina? Ne, laužyti, daužyti gal ir ne, nereikėtų taip. Po renovacijos visose sporto mokyklos prieigose, o taip pat ir prie šio administracinio pastato, atsiras vaizdo stebėjimo kameros, kurios padės išaiškinti panašaus pobūdžio išpolius, mat greta parkelio ir stadiono girtaujama nuolat. Išgertuvės vyksta labai dažnai ir dabar jau renovuojame stadione. Irgi randa, vat, darbininkai randa šukių labai dažnai, o kol buvo nerenovuojamas, tai čia buvo tikrai vakarėlių pasėdėjimo vieta, nes tokia nuošali vieta, jeigu kas pasako kokį žodį, toj pat pabėga į pušyną ir linksminasi. Galiu pasakyti tik tiek, kad po stadiono renovacijos bus sudėtos visos kameros ir tikrai jau dabar galvoju, kad įdėsim tokias kameras, kur ir naktimis matytus, nes prasideda dažniausia šventės vakarais ir na, netoleruosim tokių dalykų. Pasak Kuršėnų sporto mokyklos direktorės, tai jau trečias atvejis, kurio metu apgadinamas mokyklos turtas. Kiek anksčiau buvo apspardyti lietvamžiai bei išdaužtas durų stiklas. Dėl patirtų nuostolių sporto mokyklos administracija kreipėsi į policiją ir parašė pareiškimą, bet dažnai panašiose situacijose gelbsti ir pati daugėlių bendruomenė. Pratęsus profilaktinių vaikų sveikatos pažymų terminą, gydytojai ragina tėvus į polikliniką šiuo metu neskubėti. Pirmenybė teikiama tik tiems vaikams, kurie keičia ugdymo įstaigą ar per metus turėjo sveikatos pakitimų. Daugeliui tėvų nemotais, kad vaikų sveikatos pažymų terminas pratestas. Tėvai veržiasi į pirminės sveikatos priežiūros įstaigas profilaktiniam patikrinimui. Darželinuko ar mokinio sveikatą šiemet bus galima patikrinti ne iki rugsėjo 15 dienos kaip įprastai, bet iki gruodžio 31. Per vasarą sveikatos pažymą privalo išsiimti tik tie vaikai, kurie keičia ugdymo įstaigą ar turi pakitusių sveikatos problemų.
Jeigu vaikui neatsitiko jokių didelių bėdų meto eigoje, nepatyrė traumų, nesusirgo kokia tai liga, dėl kurios reikėtų daryti koregavimą, sakysime, keisti kūno kultūros grupę, teikti rekomendacijas dėl mitybos, dėl paties ugdymo proceso reikalavimo. Jeigu viso šito nereikia, pas šeimos gydytoje neskubėkite. Reikėtų paskubėti tiems, kurie keičia ugdymo įstaigas, eina į kitą darželį, į kitą mokyklą. Ir jeigu, kaip minėjau, atsirado kažkokių tai sutrikimų jų sveikatoje. Visi šeimos gydytojai šiuo metu dirba toli gražu neįprastų darbo grafikų, tad net ir turint didžiausių norų visiems sveikatos pažymų išduoti nespėtų. Gydytoja pabrėžė, kad pratesta vaiko sveikatos pažyma tinka ir stovykloms, ir visoms kitoms meno ar sporto įstaigoms. Dažnai tėveliai pas mus veržiasi, nes vaikams reikia išvykti į stovyklą ir reikalauja tuo jau pat kažkokiu tai pažymu. Tai turiu pasakyti, kad tas profilaktinio sveikatos tikrinimo pažymėjimas, kurio galiojimas pratestas iki metų galo, gali būti sėkmingai kopijuotas iš elektroninės sveikatos sistemos, tas, kuris buvo išduotas praėjusiems mokslo metams ir pateikiamas stovyklose. Vienintelė ta pažyma, jokių daugiau pažymų nerašome. Šiuo metu pirminės sveikatos priežiūros centrai ir taip dirba išskirtinėmis sąlygomis, tad patekti pas šeimos gydytoją kur kas sudėtingiau. Darbuotojai privalo laikytis papildomų sveikatos saugumo reikalavimų, dėvėti kaukes, dezinfekuoti paviršius ir vėdinti patalpas, tad per dieną pacientų skaičius automatiškai sumažėja. Garsaus dailininko, vitražisto, scenografo, pedagogo, lėlininko Stasio Ušinsko gimtadienis Pakruojo rajone Akmenėlių dvare paminėtas pirmą kartą. Prieš ketverius metus iš Kauno atvežta idėja įprasminti Stasio Ušinsko vardą išsipildė. 115-ųjų gimimo metinių proga įkurtas jo vardo muziejus. Akmenėlių dvare ypatinga šventė, minimo Stasio Ušinsko 115-osios gimimo metinės. Idėjai prasminti garsaus Pakruojėje gimusio dailininko, vitražisto, scenografo, pedagogo, lėlininko atminimą gimė prieš kelerius metus. Tad šis gimtadienis ypatingai lauktas. Ta diena mane labai džiugina, kadangi tiesiog mes pirmą kartą čia švenčiame Ušinsko gimtadienį. Va. Per tuos metus, kuomet atidarėme tą atminties vietą, rugsėjo 5 dieną pernai, įvyko daug poslinkių, mes tiesiog tapome muziejumi oficialiai. Tiesa, per tuos metus ne visi darbai ėjo kaip iš pypkės. Pasak renginio organizatorių Stasiui Ušinskui atminti bei įvertinti neretai stinga ir valdžios dėmesio. Neįvertinti Stasiui Ušinsko reiškia numoti rankai kultūrą, įsitikinusi Raima Zander. Mes visą tai darom iš idėjos, ar ne? Mums niekas už tai nemoka. Mes labai daug pastangų įdedam, ar ne? Tai tiesiog norėtųsi, kad galiausiai kažkas pastebėtų. Galbūt sulauksime ir valdžios atstovų, nes man norėtųsi tiesiog po to, kai Ušinsko marionetės, tarkime, ir tas Turlio sapną įtraukė į UNESCO, man norėtųsi, kad jį pagerbtų, nu, kaip pasakyt, valstybiniu lygiu. Prieš ketverius metus, taip, kada atvežė Stasio Ušinsko vardą pavardę, jo didžiulį palikimą įvairiose srityse, ar šiandien, jo gimtadienio dieną, tu esi laiminga? Taip. Stasio Ušinsko artimiesiems Akmenėlių dvaras jau tapo sava vieta. Kiekvienas vizitas į dvarą lyg naujas atradimas. Labai džiugu, kad atkreipiamas dėmesys ir kad visi domisi ir kad atkesama šiek tiek tos istorijos, tiek menininkų, tiek Lietuvos. Su laiku visi prisiminimai atgyja. Taip atrodo, kad tu vis daugiau kažko prisimeni laikui bėgant. Praeitą kartą prieš metus ar prieš 15, lyg to fakto neatsiminėjo, dabar iškilo ar jausmas, tai tas yra. Ar čia ši vieta yra ramybės oazė jūsų tėčio atminimui garbiam? Tikrai taip, tikrai ir tikrai maloni vieta ir labai dėkinga aš už tai. Ačiū. Akmenėlių dvaro savininkė sako, pati jau atradusi Stasio Ušinską, belieka tikėti, kad bendraminčių būrys tik didės.
Tokių žmonių pajėgumas, tokia jėga, kurią turėjo Ušinskas, yra nepaprasta. Ir jeigu mes pagalvotume, ar įmanoma žmogui per gyvenimą tiek atlikti darbų, tiek paliesti širdžių, tai aš nesivaizduoju, kiek valandų per dieną reiktų dirbti. Nepaprastai žaviuosi tą asmenybę ir to genialumo ir visiems linkėčiau truputėlį, nors, kaip sakyt, pasisemti tuos, nors suvokti, kaip galima. Gal ne visiems pavyks, bet galėtume gal. Koksgi gimtadienis be siurprizų, ypatinga dovana atkeliavo iš Kauno valstybinio Lėlių teatro. Šitas žmogus yra dovana Lietuvai ir aišku, tai yra Lietuvos Lėlių teatro tėvas. Tai jo gimtadienis mums yra ypatinga šventė ir šitai ypatingai vietai mes norėjome atvežti dovanų tai, kas mums yra labai brangu. Tai yra Kauno valstybinio Lėlių teatro įkūrėjų Valerijos ir Stasio Ratkevičių muziejaus eksponatus. Ir vaikams bus tikrai įdomu pamatyti ne šiaip kad lėlės, bet lėlės artistės, kurios prieš daug metų yra vaidinusios scenoje. Ir jų tikrai ne viena, ne dvi, net kelios dešimtys čia pasislėpusios, jas reikia surasti tarp dvaro kolonų. Ši spūdinga lėlių paroda veiks iki rugsėjo pirmos dienos. Na, o netrukus į Akmenėlių dvarą atkeliaus ir skulptoriaus Danieliaus Sodeikos skulptora marionetė Arkliukas. Šiandien pas mūsų svečiuose Zenonas Gestautas, Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro režisierius. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai Kurtuvėnuose savaitgalį vyks didysis 20-asis teatro festivalis. Prašau, pristatykit žmonėms, kurie pirmą kartą girdė apie jį, kas čia per festivalis, kiek laiko jis truks, kada vyks ir kaip viskas čia atrodo. Šį savaitgalį, Liepos 25-26 dieną, nuostabiausiuose Kurtuvėnuose vėl vyks teatro festivalis, konkursas, jau 20-ąjį kartą, kurio toksai gražus pavadinimas yra kartu. Būtent kartu, Kurtuvėnuose visi būtent kartu. Svarbiausia festivalio toks moto yra, kad labai gražiai dera ir profesionalusis menas, ir mėgėjų menas. Taip, kad bus ir profesionalios parodos, ir teatrų spektakliai, ir koncertai, klasikinės muzikos, ir populiariosios muzikos, bei nuostabus fejerverkas, kurio toksai gražus pavadinimas tegyvuoja teatras. Žodžiu, įvairovė, pilna įvairovė ir manau, kad visiems bus ir jauniems, ir vyresnio amžiaus žmonėms tikrai ką pamatyti ir išgirsti ir paklausyti. Kas domėsis iš anksto programa, kokį spektaklį gal labiausiai siūlytumėt pamatyti, gal turit ką išskirti, kas tikrai sukels labai didelės ovacijas ir ką jūs išskirtumėt? Gal taip ir nenorėčiau išskirti, nes tai yra konkursas ir jame dalyvauja vieni geriausių Lietuvos mėgėjų teatrų, kurie jau yra laimėję šalies mastu rengiamame atspindžių konkurse. Yra ir laureatai, yra ir diplomantai, bet savo ruoštų išskirčiau patį pirmąjį spektaklį Amerika pirtyje, tai yra šeštadienį, kur prie Svirno rodys Utenos kamerinis teatras. Ir sekmadienį, kur rodys prie dvaro Svirno, taip pat Anykščių kultūros centro teatras, kur pamatysite vienuolio dramą prie Blondoje, režisuotą Jono Buzeliausko. O taip šiame festivalyje dalyvauja ir nemažai debiutantų. Tai Šiaulių kultūros centro mėgėjų teatras, Duris, režisierius Dargis ir Joniškio kultūros centro teatras Žiburys, kurio režisierė yra Violeta Tomaitė. Festivalyje vyks ir parodos. Kas tai per parodos, pristatykit, ką galėsim išvysti? Svirno galerijoje jau galėsite išvysti jau veikiančią Gintauto Trimako fotografijų parodą Tavo bažnyčios, o
ir šeštadienį, ir sekmadienį galėsite pasigrožėti Vaivos Koveraitės trumpės grafikos darbų parodą tokiu pavadinimu Kitos vietos. Bei vyks sekmadienį šios parodos Kitos vietos pristatymas Kurtuvėnų parapijos salėje. Ir vyks šitoje salėje taip pat po parodos pristatymo diskusija su meno žmonėmis, rajono politikais, kultūros darbuotojais, kurtuvėniškiais, kurtuvėnų bendruomenės nariais apie kultūros lauko misiją kurtuvėnų festivalio kontekste. Be to noriu pasakyti, kad konkurso komisijos pirmininkas yra žinomas režisierius Gytis Padegimas. Tai dabar dar turit puikią progą pažiūrėti į kamerą ir visus pakviesti, kad tikrai verta sudalyvauti, kur galima rasti programą ir prašau pakvieskit visus. Maloniai kviečiu visus Šiaulių krašto žmonės ir aplinkinių rajonų ir Lietuvos žmonės atvykti šį savaitgalį į nuostabiosius Kurtuvėnus į 20-ąjį teatrų festivalį konkursą kartu. Tad visi kartu pabūkime gamtoje, pabūkime tikrai vienoje gražiausių Lietuvos vietų, būtent Kurtuvėnų dvaro teritorijoje. Tad iki malonių susitikimų visiems nuostabiosiuose Kurtuvėnuose. Laukiame ir kviečiame visus. Ačiū Jums už pokalbį, aš tik priminsiu, kad svečiuose buvo Zenonas Gestautas, Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro režisierius. Ačiū. Toliau jūsų dar laukia kriminalai sportas ir žinoma sinoptikų prognozės. O aš su jumis šį vakarą jau atsisveikinu, pasimatysime rytoj tuo pačiu laiku. Šiaulių apskrities policijos pareigūnams ir vėl teko vytis 29-erių šiaulietį. Šiaulių rajone Voveriškių kaime policijos pareigūnai pastebėjo be valstybinių numerių važiuojantį motociklo Honda NT650. Motociklo vairuotojas į policijos reikalavimą transporto priemonę sustabdyti nereagavo ir padidinęs greitis spruko nuo pareigūnų. Pavojingai manevruodamas transporto priemonę, motociklo vairuotojas kėlė pavojų kitiems eismo dalyviams. Sprukdamas nuo pareigūnų, motociklininkas ne kartą Šiauliuose kėlė avarinę situaciją, nepraleisdamas kitų vairuotojų ir lėkdamas per raudoną šviesoforo signalą. 29-erių motociklo vairuotojas nuolat atsiduria policijos pareigūno akiratyje. Neturintis vairuotojo teisių vyriškis vis tiek sėda prie transporto priemonių vairo ir pavojingai ražo miesto gatvėmis. Šį kartą bėglys nesuvaldęs motociklo nugriuvo, o jį sučiupo policijos pareigūnai. Medikai bėgliui nustatė kelio sumušimą ir raiščių patempimą. Iš viso šiaulietis prie transporto priemonės vairo neturėdamas vairuotojo pažymėjimo įkliūna jau penktąjį kartą. Vyriškis ne kartą yra vairavęs neblaivus, sukėlęs avariją ir iš jos pasprukęs. Tačiau atimta teisė vairuoti ir vis didesnės piniginės baudos šiauliečio taip ir nepaprotino. Dar vienas eismo įvykis tvarkomame A12 kelio ruože tarp Šiaulių ir Joniškio. Kelyje į griovį nulėkė sunkia svorio transporto priemonė. Nors sunkvežimio vairuotojas į kamerą komentuoti įvykio atsisakė, dėl avarijos kaltino tvarkomą slidžią kelio dangą. Vis tik kelio darbų vadovas pirštų duria į vairuotojus, kurie nekreipia ir ignoruoja tvarkomame ruože esančius kelio ženklus. Kelio ruože yra sudėti ženklai ir kelio greitis yra apribotas iki 50. Reikia suprasti, kai yra kelias remontuojamas ir kai yra sudėti ženklai. Jeigu vairuotojai nesilaiko saugaus eismo taisyklių, saugaus greičio, tada įvyksta, kas įvyko tai. Danga yra trezuota, jinai kaip tik yra šiukštesnė, o ne slidesnė. Dėl šio kelio rožo jau nekartą piktinosi ir vairuotojai, kuriems kelionė per šį kelią tampa kelis kart ilgesnė. Savaitgalį Šiauliuose vyko Lietuvos irklavimo federacijos taurės pirmasis etapas. Puikiai pasirodė ir šiauliečiai ir kluotojai. Moterų vienvietėje valtyje 2 km distancijoje Nomeda Zerankaitė užėmė antrąją vietą. Vyrų dvivietėje valtyje trečiąją vietą toje pačioje 2 km distancijoje iškovojo Saulius Užbikavičius ir Paulius Kirda. Na, o pirmąją vietą šiauliečiai iškovojo keturvietėje valtyje, kurią irklavo Martynas Vaitkevičius, Tadas Baliutavičius, Eimantas Jukna ir Džeraldas Daunoras.
Etapą nugalėtojai atplaukė per 6 minutes 35 sekundes, o antroje vietoje paliko favoritas ekipos irkluotojus, kurie nuo šiauliečių atsiliko 6 sekundėmis. Kitas Lietuvos irklavimo federacijos taurės etapas vyks Liepos 24-ąją Klaipėdoje. Artimiausia para vyraus drėgni orai. Ateinančią naktį bus debesuota su pragiedrulis, kiek giedresnis dangus bus tik Joniškyje ir Naujojoje Akmenėje. Kritulių sulaukti neturėtume. Temperatūra laikysis apie 10-12 laipsnių šilumos, pus 1-3 metrų per sekundę pietvakarių krypties vėjas. Penktadienio rytas džiugins saulės spinduliais, tačiau neilgam. Dangus apniuks, pasipils visą dieną truksantis lietus. Žadama, kad griaudės ir perkūnija, dangus krožaibai. Termometro stulpelį pakils iki plus 15, plus 17 laipsnių ribos. Kiek šilčiau gali būti Joniškyje ir Pakruojyje. Vėjas sustiprės, pus 6-8 metrų per sekundę pietvakarių krypties vėjas.